Labas, šitame video antrojoje dalyje sužinosite, kaip atpažinti skirtingus asmenybės tipus ir kaip geriau su jais sutarti. Sugriausime nusistovėjusius įsitikinimus apie intravertus ir ekstravertus. Kokia vidinė aktyvacija arba energijos šaltinis yra būdingas kiekvienam iš tipų. Perprasite, kodėl toje pačioje situacijoje reaguojame skirtingu būdu. Suprasite, kaip nutinka, kad tam tikrose situacijose galime pakeisti kryptį ir elgtis kaip visai kito charakterio tipo žmogus. Taps aišku, kurie tipai turi didesnį polinkį susirgti depresiją ir yra linkę turėti psichologinių problemų. Na ir galiausiai sužinosite, ar tikrai vienodi charakteriai reiškia harmoningus poros santykius. Suprasite, kaip skirtingi charakterių tipai gali papildyti vienas kitą ir kokios jų kombinacijos gali būti geriausios. Na, o dabar spaudžiame mygtuką prenumeruoti ir nykščio mygtuką apačioje ir keliaujame žiūrėti video. Bet ir cholerikai, ir sangvinikai gali vadovauti, tik tai žinoma, sangvinikai bus linkę į kad išklausyti žmogaus, jie sintoniški, o cholerikai bus linkę daugiau įsakyti, eiti per baimę, kad jeigu tu taip rinkis, ar tu eini čia, ar galų galėtų gali čia su manim nedirbti, aš tavęs čia nelaikau. Nereiškia, kad cholerikai visada pyksta, tai būtų pritemta, iš tikrųjų, cholerikas gali ir ilgą laiką išlikti be jokio emocijų, bet jis negali išlikti tose emocijose, jeigu kažkas stovi jo plano griovime, kuris, nu, žmogus, pavyzdžiui, nesupiks, jeigu jisai mašinistas ir staiga jo traukinio kelią užstojo kažkas, tai, kuris jau išsirinko važiuoti. Jisgi ne dviratininkas, negali apvažiuoti tos kliūties. Mes taip pat sakome, kad sangvinikai taip pat turi planų, bet sangvininio temperamento planas, jeigu jisai keičiasi, tai nėra tragedija, todėl kad, nu, pakeisime planą, gal grįšime prie jo, kai bus galimybė. Sangvinikas nesikabina į tai, kad vat, jis suplanavo būtent tai, jis gali ir supykti, žinoma, bet neilgam. O paskui jisai, jeigu reikia, gali grįžti prie to savo plano. Arba negrįžti, arba grįžti, bet kita forma. Cholerikui taip visada sudėtinga. Jis vis dar gyvena va, tam vidinėme, nepasitenkinėme, frustracijoje, kaip mes sakome, taip. Ir jo netgi tada gaila, matosi, kad jis tikrai labai nusimė. Ir imsime dabar intravertus. Mes padalinom intravertus į flegmatikus ir melancholikus. Intravertai flegmatikai, psichinis procesas vidinis, aktyvavimo lygis yra didelis, todėl flegmatikas nelinkęs labai smarkiai didinti dar labiau tą ir taip padidinti vidinę aktyvaciją, todėl dažniausiai jisai laikosi tokio gal stebėjimo būsenoj, arba tokiam darbe, kuriame jisai įprato būti, toj šeimoj, kuris įprato gyventi. Ir kaip intravertas moka pajausti, ar tas žmogus jam tinka ar netinka, moka įvertinti, ar tai, ką jisai sako, logiška ar nelogiška. Ir jeigu jo neklausia, jisai net ir neaiškins jums, kas labai stebina sangvinikus ir cholerikus, tai ko tu tyli, sako jie, tai ko tu jiem nesakėjai man, kad tau tai nepatinka. Tai aš žinau, aš dažnai nesąmonių prišneku, nu, tu taisyk mane, ko tu manęs netaisai. O flegmatikui tai nėra įprasta, kodėl jis turi, net ir girdėdamas nesąmonę, kodėl jis turi taisyti tą žmogų. Jis pats nelabai galbūt gerai jaučiasi, kai jį taiso. Jam geriau, kai jam palieka jo stebėtojo rolę, kodėl jis turi galvot, kad jum patinka, kai jis jūs taisys.
Dėl tos priežasties flegmatikai dažnai atrodo tylesni, bet tai nėra tai. Pavyzdžiui, aš vat, su jumis labai daug kalbu visą valandą, būdamas flegmatikas. Bet flegmatikas kalba tada, kai jis mano, kad reikia, kad atėjo tam laikas kalbėti, kad yra situacija tam. O ne todėl, kad man reiktų stimuliacijos papildomas. Ir... Kaip skaityti žmonės ir nuspėti jų veiksmus? To galite išmokti Olego Lapino socionikos kurse. Šiame video kurse kalbėsime apie visus 16 žmonių asmenybės tipų. Taps aiškus jų elgsenos, kūno kalbos, profesijų, mąstymo ir emocijų ypatumai. Sužinosite kiekvieno charakterio tipo silpnasias vietas, ryškiausius gebėjimus, galimas vystymosi sritis ir juos labiausiai veikiančias baimės. Na ir aišku, sužinosite, kaip paprastai atpažinti, kokiam tipui priklausote jūs ir jūs supantis žmonės, bei kaip tai panaudoti kasdieninėme bendravime. Spauskite nuorodą ir prisijunkite į kursą net su 90% nuolaida. Pasiūlymas galios tik ateinančias 72 valandas. Pavyzdžiui, mano studentai labai dažnai stebėsi. Aš esu labai aktyvus per paskaitas. Aš labai daug kalbų, labai daug su jais kalbų. Ten ir visokios mes situacijas provokuojam vieni su kitais. Bet yra pertrauka. Prie manęs prieina, nu tai dėstytojau, į tą pačią kavinę einam pietauti. Aš sakau, ne, atsiprašau, aš einu į savo kavinę. Ir jį nesupranta, koks tada Olegas yra. O Olegas tada tampa savimi. Ir tada aš, kadangi man baigėsi laikas skaityti paskaitas, man labai malonu prasėti vienam gatvę, nueiti į savo kavinę, kur aš ten vaikštau jau kiekvieną savaitę po 3 kartus, užsisakyti vis tą patį maistą, kurį aš labai mėgstu, pamatyti tą patį padavėją, kurį aš mėgstu matyti, ir ramiai pavalgyti, pasiklausyti per ausines kokius nors ten podcastus ir permesti akimis kokį nors tekstą, kurį aš ten skaitau. Aš tampu flegmatikas tada, introvertas. Reiškia, čia yra tam tikra inercija. Flegmatikas intravertas, jisai nelabai lengvai gali pakeisti pasirinktą kryptį, taip kaip ir cholerikas, bet jisai nedemonstruoja labai didelio nepasitenkinimo ekspresyviai ir labiau žiūri, kad neatsitiktų tai. Kadangi cholerikas kaip ekstravertas labai godžiai ieško įvairių objektų, jisai neturi tos vidinės kameros, neturi vidinio monitoringo, todėl cholerikas labai lengvai įlenda į balą, kurioje galėtų neįlysti. Flegmatikai, jie turi vidinę kamerą ir jie labai labai dėmesingai stebi, kad neatsitiktų tai. Todėl jie kruopščiau renkasi partnerį, jie paprastai tvirčiau išmoksta tai, ko mokosi. To, ko mokosi flegmatikas, jis geriau mokosi, negu cholerikas mokosi. Pas jį greičiau susidaro tie sąlyginiai refleksai. Ir flegmatikas taip padarys, kad neatsitiktų, kad jam reikėtų vat, labai staigiai keisti viską, planus, situaciją, sutoktynį, kur mes važiuojame. O kad tai atsitiktų, jisai gal šiek tiek apdairiau rinksis ir ilgiau neturės sutoktinio, ilgiau neturės profesinės savo identiškumą, jis ieškos, bet suradęs jisai bus linkęs to laikytis. Inercija taip pat padarys taip, kad jam nepatiks, jeigu kas nors griaus jo planus. Todėl jisai rinksis tokius žmonės, kurie bus panašus į jį labiau negu kad kitokie. Tai bus garantija, kad jis neikiš man pagalio į ratus, kad jisai eis ten, kur aš einu. Todėl kruopščiau renkami ir draugai, ir pažįstami. Aš turiu net pasakyti, kad jūs turbūt žinote, tai, kad ir šeimoje, ir svečiuose žmonės labai dažnai mėgsta vaišintis vienas kitu. Paragauk, čia labai labai skanu. Aš pastebėjau, kad man neskanu. Kad ir ką jūs valgytumėt, man visada skaniau tai, ką aš pasidėjau į savo lėkštę. Ir
Aš pastebėjau, kad ekstravertinio tipo žmonės, jie bent iš mandagumų jie būtinai pavalgo ir dažnai jiems, o, įdomu, man ne, man tai, kas yra mano lėkštė, man visada skaniau, negu bet kurio kito lėkštė, net jeigu ten yra kažkokie labai egzotiški valgiai. Tai vat jūs jau pradedat suvokti vat tą flegmatiko vidinį pasaulį, suprasti, kodėl flegmatiškas žmogus atrodo iš šono, jeigu jūs kitokie, jums truputį užsidaręs ar sulėtėjęs. Jis nėra nei užsidaręs, nei sulėtėjęs. Jis tiesiog turi viduje kamerą vidinio stebėjimo, kurie jam sako, čia sustok, čia tau bus per daug, ten neik, nes ten tave privers labai intensyviai ir dažnai keistis. Tu lik čia, nes tu čia išliksi savo psichofiziologiniam komforte. Ir planas, taip, ir būk ten ir su tai žmonėmis, kur tau nereikės dažnai to plano keisti. Inercija psichinių procesų, ką padarysi. Ir iš intravertų mum liko tik melancholikai. Melancholikai pasižymės tom, kad lyginant su flegmatikais, jie dar jautriau reaguoja į aplinkos stimulus. Tai reiškia, kad pas juos kamera yra padidinto ryškumo, o signalizacija kaip automobilį yra tokia jautri, kad jis suklikia kelis kartus per naktį. Jūs turbūt nekartą girdėjote, kai pradeda klikti automobilinės signalizacijos naktimis. Ne todėl, kad ten yra įsilaužimas, o todėl, kad tiesiog praėjo kažkas per daug kartį. Tai vat melancholiko vidinis pasaulis yra toks aktyvuotas, kad jiems reikia visą laiką būti budriems. Emocijos pakankamos ir šitie žmonės dažnai rodo jas, bet nėra labai stiprės, todėl ir šitų žmonių emociniai protrūkiai yra trumpi. Balsas dažniausiai tyliausias iš visų keturių temperamentų. Neretai jie mėgsta tokį gyvenimo būdą, kur būtų vienas arba dvi geriausio atveju geriausios draugės. Konservatyvumas, tai reiškia, kad jie nelabai mėgs stiprių pokyčių, taip. Bet melancholikai neslėps, jeigu jūs taip tą žodį jums priimtina, savo liūdėsio, baimės, nusiminimo. Jų akise dažnai jūs pamatysite ir ašaras, ir baimė, ir akis jų labai išraiškingos labai dažnai. Šito temperamento žmonės gimdo daugiausiai menininkų, kompozitorių, ypatingai daug čia yra būtent kompozitorių, bet nemažai ir dailininkų. Šitie žmonės subtiliau jaučia pasaulį, todėl kad taip verčia jos jausti savisaugos sistemą. Juk jeigu aš viduj peraktyvuotas, man reikia padaryti, kad aš būčiau ypač jautrus viskam, kas mane supa. Planą jie keičia, bet keičia ne todėl, kad tai jums malonu, kaip sangvinikui sintoniškam, o todėl, kad taip lengviau. Nes šito temperamento melancholinio žmonės labai nemėgsta parodyti savo jėgą, susidurti, kovoti su kuo nors. Jie labai nemėgsta ten bokso, kickbokso, kovos menų, nes tai reiškia perstimuliavimą, jie ir taip viduje per daug stimuliuoti. Todėl jie labiau renkasi tokius užsiėmimus ir tokias profesijas, kur tu gali išvengti tuo. Pavyzdžiui, mes turime vieną pažįstamą melancholiką, tipišką melancholikę, kurie neišeina iš savo būto jau daug metų, ne todėl, kad neinvalydė, o todėl, kad vyras gali nueiti taip, ir jis dažnai ir maistą atneša, ir uždirba. Ir kada jūs pasakytumėte tam žmogui, nu, kodėl tu pati negali, čia yra 10 minučių kelio iki Rimi. Jūs pamatysite tokį veido išraišką 10 minučių. Reiškia, jums iš karto atšoks noras siūlyti toliau, nes
melancholikas jau pamatavo, ką tai reiškia. Tai reiškia rinktis rūbus, o kokius pasirinkti, rengtis, o paskui, o jeigu aš ne taip apsirengsiu, kol aš nusileisiu iš savo aukšto, o gal aš nespėsiu nueiti, o čia filmas geras, kaip tik eina. Kad jūs suprantate, kad palikite šitą žmogų, koks jis yra ir geriau aš pats nueisiu ir viską padarysiu. Melancholiško temperamento žmogus priverstas būti lankstus, todėl kad jis nemėgsta konfliktų, nemėgsta agresijos, nemėgsta smurto ir yra labiau pacifistiškas žmogus toks. Kombinacijos. Jūs jau turbūt supratote, kad žmogui komfortiška yra su to, kuris per daug netrikdys jo temperamento. Tai reiškia, jeigu aš esu flegmatikas ir aš gyvensiu su sangviniku, kuris dažnai keis, man bus nesuprantama, mane tai erzins, kodėl reikia viską mesti dabar ir važiuoti ten, ir jeigu mes susiruošėme, kodėl reikia staiga apsisukti ir grįžti, man bus komfortiškiau su choleriku. Cholerikai su flegmatikais visai neblogai sutaria, todėl kad jie buvo inertiški. Flegmatikas dažnai išsirinks tokį choleriką, kuris visiškai nuo jo nesiskirs savo pažiūrom, vertybėm ir kryptėm. Nes čia yra kitas lygis, čia yra asmenybės lygis, ne temperamentų. Kryptys, vertybės, tai ne temperamentas. Ir todėl ir cholerikas, ir flegmatikas, jie gali sudaryti gerą porą, jeigu jie išsirinka vieną kryptį gyvenime, taip, aš mes visada būt vasarą važiuojame į Tenerifę, abu taip mano, į mėgstą šiltą. Ir flegmatikas nesunkiai prisitaikys prie choleriko. Tu tarpu prie sangviniko, jam bus sunku, nes sangvinikas prisimins, kad ne tik Tenerifė, bet ir Maltoje jisai turi draugų ir jie kviečiasi kaip tik į Maltą, o flegmatikas bus jau nusiteikęs važiuoti į Tenerifę. Bus suirzimas. O sangvinikai visai neblogai sutaria su melancholikais, todėl kad sangvinikas yra sintoniškas, sangvinikas net ir pakėlęs balsą, jis pamato melancholiko reakciją ir jis iš karto lankščiai prisitaiko. Pavyzdžiui, sangvinikai labai dažnai sako, aš turbūt jau čia tave išgąsdinau, ar ne, viskas tvarkoja, aš supratau. Arba, aš čia turbūt paspaudžiau, ar ne, tave, viskas gerai. Ir melancholikui užtenka truputį vieną antakį pakelti, ir sangvinikas jau supranta, kad reikia prisitaikyti, ir jis gali tai padaryti nesunkiai, nes jisgi yra lankstus, pas jį psichiniai procesai iš susijaudinimo ir slopinimo lengvai pereina. Todėl sangvinikui su melancholiku taip pat yra nebloga pora. O kaip tada cholerikai su melancholikais? Jūs turbūt suprantate, cholerikas jausis visiškas psichopatas tada. Jis matys, kaip melancholikas kenčia ir pats pasiūlys, gal mums rečiau reikėtų susitikti, nes aš tave visiškai sutraumuoju. Melancholikas gali iš principo gyventi su choleriku, bet jam tada reikia laikytis labai toli savo aplinkoj. Ir tegul cholerikas ten dirba savo darbus darbę, o jis namuose su didžiuliam ausinėm sėdės prie muzikos arba prie kompiuterio, arba prie vaikų, arba prie buities. Ir ilsėsis tiek, kiek jiems reikia. Nes melancholikas jums pasirodys toksai lengvai pavarkstantis ar gal net tingus, bet tai yra netiesa. Melancholikai gali būti labai produktyvus, bet jie produktyvus šuoliais. Jie gali labai daug padirbti, paskui jiems staiga krenta darbingumas. Tiksliau, jie pajunta, kad jis tuoj nukris ir tada jie pristabdo savo veiklą arba net nesigėdė pasakyti, žinai, gal tu pats nueik, nes aš šiandien nekaip jaučiuosi. Melancholikui tai ok. Taip. Ir jeigu vieno temperamento žmonės, kaip jiem tada? Mes turbūt suprantam, kad flegmatikas su flegmatiku neturės didelių problemų. Galbūt jiem truputį truks naujovių, nes abu norės eiti viena vaga. Cholerikas su choleriku, jiem būtinai reikia, kad sutaptų jų kryptis, nes priešingų atveju jie tiesiog
vienas kitą gali mesti, sukeikti ir jiem tada irgi reikia pasidalinti savo teritorijas ir laikų. Sangvinikas su sangviniku labai gerai praleidžia laiką, bet bendravimui trūks gilumos, todėl kad kiekvienas ne tiek domisi savimi, kiek kitų. Taip, bet reikia, kad kažką pateiktum žmogui, kad su tavim būtų įdomu. Todėl sangvinikai labai dažnai jokauja, jie dažnai turi visokius bairius, jie dažnai juokiasi, bet jie po to pradeda stokuoti kažko tokio gilesnio. Ir melancholikas su melancholiku, jie sudaro neblogą porą, nu, galbūt, nes jie abu vertina vienas kito jautrumą, jie supranta, kaip neužgauti, ir jie taip pat, kaip ir du flegmatikai, gali visai komfortiškai praleisti daug laiko, bet jiems, žinoma, nu, neišės visiškai atitikti vienas kitą ir vis tiek vienas kitam anksčiau ir vėliau pasakys, kad nu, aš negaliu tau atleisti, arba tu per garsiai ten trankai durelėmis virtuviai, bet jeigu kitas irgi melancholikas, jis tada labai gerai tai supras ir labai, labai greitai pasikoreguos, kad to nebūtų. Tendencija sirgti psichiniam ligom, nu, visgi kartais mums atrodo, kad melancholikai daugiau linksta į depresiją, bet ir sangvinikai dažnai serga depresiją, ir cholerikams gali būti depresija, ir flegmatikams gali būti depresija. Tiesiog melancholikas aiškiau parodys, kad jam yra depresija. Flegmatikas gali neparodyti dėl to, kad nu, jo vidus jau išsirinko tokį ir elgesį, ir bendravimą, kad nereikėtų per daug kažką rodyti, nes nereikėtų per daug kažką keisti. Taip? Todėl flegmatiko depresija praeis nepastebimai. Daugiau bus matoma iš akių, iš išraiškos arba iš balso, negu kad iš jo ašarų arba iš jo žodžių, kaip tai būna melancholikų. Mes galime surasti tarp įvairių temperamentų ir tokių, kurie kartais elgiasi kaip vieni, o kartais elgiasi kaip kiti. Pavyzdžiui, kartais jums bus klausimas, ar žmogus cholerikas ar melancholikas. Pavyzdžiui, žmogus suirsta kavinėje, nes jam atnešė ne tą patiekalą. Ir pasako padavėjai, ašgi prašiau, bet česnako, ar man alergija česnako, kodėl jis mano. Ir jūs galvosite, ar čia yra cholerikas, kurio planas suyro, ar melancholikas, kurio skonį užgavo. Bet jums reikia pasižiūrėti, kas bus toliau, nes pusiausvėras trūks abiem, bet melancholiko pusiausvėro trūkumą jūs ilgai nematysite. Melancholikas persikraus, jeigu jisai tai darys ilgai. O flegmatikas gali nepatenkintų tonų vis labiau ir labiau įsivažiuoti. Duokite man skundų knygą, pakvieskite savo šefą. Melancholikos jau bus išeikvoja savo šūvį, čia kaip parakas, jis jau lengvai susprogsto, ten jau jisai nukils arba nusimins arba išeis, nes jam čia per sunku ir panašiai. Cholerikas eis aiškintis, pas jį bus po to supikimo inercija. Aš tikiuosi, kad video jums patiko. Jeigu taip, spustelėkite nykščio mygtuką apačioje. Taip matysiu, kokios temos jūs domina labiausiai. O jeigu domitės psichologija, kviečiu jūs užsukti į mūsų puslapį www.psichologijoscentras.com. Ten rasite pačius populiariausius mūsų kursus. Jeigu domitės žmonių tarpusavio santykiais, charakterio tipologija, manau, jūs tikrai sudomins vienas populiariausių mūsų kursų su lektore psichoterapeute Genovaite Petronine. Jos charakterių psichotipų kurse, kaip perprasti žmonių žaidimus, išsamei išnagrinėsite 9 charakterio psichotipus, kas leis perprasti net sudėtingiausio charakterio žmogų ir suprasti bendravimo su juo subtilybės. O jeigu turite dar šiek tiek laiko, kviečiu užsukti į mano YouTube kanalą. Ten rasite 10 panašių video edukacijų psichologijos, saviugdos ir sveikatingumo temomis. Iki kitų susitikimų!